Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Trumpai, ką laidoje matysite. Abiturientams nuaidėjo paskutinės mokyklinės šventės atestatų įteikimai. Baigėsi savaitę trukę palaimintojo Jurgio Matulaičio atlaidai. Želsvoje savanorystės ir jaunimo metams skirta šventė Sielos spalvų vasara. Po egzaminų sesijos sunkus abiturientų darbas įvertintas brandos atestatais. Jų teikimo ceremonijos paskutinės ir vienos gražiausių mokyklinių švenčių. Savivaldybės gimnazistams nuskambėjo ir paskutiniai mokyklos kelių lydėjusių pedagogų linkėjimai prasidedant naujam gyvenimo etapui. Savivaldybės gimnazijų abiturientams jau išdalinti brandos atestatai, liudijantys pirmojo svarbaus gyvenimo etapo pabaigą. Sūduvos gimnazijos išleidusios 45-ąją laidą bendruomenė atsisveikino su 150 abiturientų. Užaugo jūsų žingsnis, žodis, žvilgsnis. Jau nebeįsitenka gimnazijos erdvėse, nerami jaunatviška siela. O didelis ir platus pasaulis taip nenumaldomai vilioja. Tad šiandien visi susirinkome į paskutinį jūsų mokyklos gyvenimo renginį. Šiandien bus įteikiamas dokumentas, liudijantis jūsų brandą, atveriantis kelius į gyvenimą, leisintis atversti naują gyvenimo puslapį. Džiaugiamės baigę 12 klasių, tikrai smagu. Bet norėtųsi sugrįžti atgal, kažkada aplankyti mokinius ir pasidžiaugti mokyklą. Yra jau dulys, kad jau viskas baigėsi ir taip kartais gal net liūdų pagalvojus. Ir besiruošiant šiandien, iš tiesų buvau gal ir ašarą nuriedėjus, kai pagalvoju, kad jau viskas, daugiau nebebus mokyklos, nebebus to, kad eisim visi kartu. Smagu, pabaiga kelio, 12 metų įveikta. Tai lyg ir, nežinau, lyg ir viskas gerai atrodo. Atėjau su džiaugsmu, išlaikiau lietuvių kalbos, 600 lietuvių kalbą ir nežinau, stengsiuosi tiesiog ateity kažką pasiekti karjeroje. Lukas Galavočius, vienintelio 100 tarp Sūduvos gimnazijos abiturientų savininkas, vaikinas 100 balų buvo įvertintas lietuvių kalbos ir literatūros egzamine. Jį ir dar dvi gimnazistes lietuvių kalbos ir literatūros bei anglų kalbos egzaminuose surinkusias 99 balus gimnazijos direktorė išlydėjo ir su dovanomis. Apskritai 31 gimnazisto žinios valstybiniuose egzaminuose buvo įvertintos nuo 86 iki 100 balų. Pagaliau, tiek vargta, tiek kartų klupta, dar daugiau kartų pakilta ir pagaliau įveikta bei pasiekta. 12 metų einant link šios dienos, kai įgyta vidurinį išsilavinimą liudyje brandos atestatai rankose, žinoma buvo visko ir sėkmių, ir duobių, ir atradimų, ir nežinios. Dabar abiturientai viską išsineša kaip patirties kraitį. Nei vienas neišeina tuščiomis. Su didžiuliu žinių bagažu ir nuostabiais draugais, kurie tikriausiai išliks iki pat galo. Su patirtim, su drąsa. Ir nebijojimu kalbėti. Įspūdžius su draugais, ką pasiekiau su jais ir ypač pasiekimus moksluose ir tuos rezultatus. Galėčiau dviem galbūt asmenų grupėm padėkoti, tai savo tėvam, kad mane skatino visą laiką judėti į priekį, kad sakė nepasiduot, kad ir kaip sunku. Ir tikriausia mokytojams, kurie mane skatino judėti tolyn ir kad ir kaip buvo sunku, neapleido tuose sunkiausiuose momentuose. Brandos atestatai taip pat jau išdalinti ir kitose savivaldybės gimnazijose. Rygiškių Jono gimnazijoje atestatus gavo 205, Igliaukos Anzelmo Matučio gimnazijoje 71, Marijonų gimnazijoje 47 abiturientai. Visi jie pasiruošę startui į savarankišką gyvenimą. Esat jauni, gražūs, energingi, o šiuo momentu ir išsilavinę žmonės. Tai linkiu nesustoti, kad ir kokie būtų pasirinkimai jūsų, ar studijuosit, ar dirbsit, ar dar kažką veiksit,
kad tie pasirinkimai būtų sėkmingi, kad visuose gyvenimo žingsniuose turėtumėt ryšto, pilietiškumo, neužmirštumėt svarbiausia tų mokytojų ir mokyklos žmonių, kurie prisidėjo prie šito jūsų gyvenimo etapo, kad jūs šiandien esate čia tokie gražūs ir laimingi. Jei kažkam nepasisekė egzaminuose ar dar kažką yra pataisyti, tai tiesiog imkit naują lapą, brėžkit iš naujo planą, ką reikia padaryti, perlaikyt, kažkurie kryptį keisti. Neimkit nieko į galvą, tas, kas jau praėjo, to pakeisti negalima, galvokit, ką galima padaryti į priekį. Nepasiduoti ir siekti savo rezultatų. Kad visi atrastų savo kelią ir įstotų ten, kur jų širdelį geidžia. Neužmiršti to 12 metų, neužmiršti čia sutiktų draugų ir duotų patarimų tiek mokytojų, tiek aplinkinių. Ir visada prisimint, kad čia buvo labai gerai, čia buvo šilta ir malonu. Vakar Marijampolėje baigėsi arkivyskupo Jurgio Matulaičio paskelbimo palaimintuoju minėjimo 8 dienis. Atlaidų kulminacija buvo šventosios mišios, kurias aukojo apaštališkasis nuncijus, Lietuvos vyskupai ir kunigai. Savaitę Marijampolės švento arkangelo Mykolo mažojoje bazilikoje vyko arkivyskupo Jurgio Matulaičio paskelbimo palaimintuoju minėjimas ir atlaidai. Jų moto garsi palaimintojo frazė – nugalėk piktą gerumo. Sekmadienį pagrindinę iškilmių dieną susirinko gausus būrys parapijiečių, palaimintai pagerbė piligrimai iš Lenkijos ir kitų Lietuvos miestų bei miestelių. Nuširdžiausiai ir sveikino pirmiausia mūsų garbingus svečius, apaštalinį nuncijų Baltijos kraštams, arkivyskupą Peter Anton Rajič, eminencija kardinolą Sigitą Tamkevičių, taip pat Kauno arkivyskupą metropolitą Kęstutį Kėvalą, Telšių vyskupą Algirdą Jurevičių, vyskupą Juozą Matulaitį iš Kaišiadorių, visus mielus brolius kunigus, pašvestuosius, seseris ir brolius, vienuolius, palaimintų Jurgio Matulaičio draugijos narius, visus mielus maldininkus iš Lietuvos, taip pat turime gausų būrį ir svečių iš Lenkijos. Šventoms mišioms vadovavo apaštalinis nuncijus Baltijos šalims arkivyskupas Peter Anton Rajič. Kartu su juo meldysi Lietuvos vyskupai ir kunigai. Jurgis Matulaitis buvo vienas šviesiausių ir giliai krikščioniškų praėjusio šimtmečio Lietuvos bažnyčios hierarchų. 1918 metų gruodžio mėnesio 8 dieną ingreso į Vilniaus vyskupiją šventųjų mišių homilijoje be kitų dalykų palaimintasis Matulaitis sakė: esu pasiruošęs atiduoti gyvybę už tiesą. Palaimintųjų Jurgio gyvenimas ir žodžiai mums kalba ir šiandien. Jo gyvenimas buvo pilnas kentėjimų, nepritekliaus ir įvairiausių išbandymų, tačiau buvo ir gausiai Dievo palaimintas ir davė vaisių savo gyvenimo ir po savo mirties. Jurgis Matulaitis gimė 1871 metais Lūginės kaime netoli Marijampolės. Baigė Varšuvos seminariją ir Peterburgo dvasinę akademiją. Grįžęs į Lietuvą, Marijampolėje sutvarkė karo nuniokotą Marijonų vienuolyną, įsteigė naują švenčiausiosios mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo vargdienių seserų kongregaciją. Arkivyskupas Jurgis Matulaitis palaidotas Marijampolės švento arkangelo Mykolo bažnyčioje. 1987 popiežius jį paskelbė palaimintuoju. Viešpatie mūsų Dieve,
išklausyk savo tautą ir palaimintųjų Jurgio užtarimą. Visą savaitę vykusiame liturginiame minėjime buvo meldžiamasi skirtingomis intencijomis. Dėkota Dievui už palaimintojo Jurgio Matulaičio patirtas malones, melstasi už visuomenės gėriui tarnaujančius, už katalikiškus judėjimus ir bendruomenės. Mišios buvo aukojamos už švietimo ir žiniasklaidos darbuotojus, kunigus ir pašvestuosius, medikus, slaugytojus ir ligonius. Vyko artimo meilės liudytojų diena. Jis paėmė duoną, tau dėkodamas, laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Informacija gyventojams turintiems nereikalingos senos elektronikos ar buitinės technikos. Nuo šiol nemokama šių atliekų išvežimą galima užsisakyti visoje Lietuvoje. Iš gyventojų surinkta nereikalinga buitinė technika ir elektronikos prietaisai pirmiausiai bus testuojami, tinkamus bus bandoma prikelti naujam gyvenimui ir padovanoti tiems, kam jų labiausiai reikia. Surasti artimiausią nereikalingos elektronikos ir buitinės technikos prieimimo punktą ar kreiptis dėl nemokamų atliekų išvežimo galima projekto Man rūpi rytojus internetinėje svetainėje www.manrūpirytojus.lt. Nemokamą buitinės technikos išvežimą visoje Lietuvoje galima registruoti ir telefonu 8600 900 30. Praėjęs savaitgalis apskrities komisariato pareigūnams nebuvo ramus. Per savaitgalį komisariate pradėti 6 ikiteisminiai tyrimai dėl smurto artimoje aplinkoje. Visuose įvykiuose dalyvavo neblaivus asmenys tiek vyrai, tiek moterys. Konfliktuose dalyvavusiems asmenims fiksuoti nuo 1,5 iki 3 promilių girtumai. Visi įtariamieji pristatyti į ilgalaikio sulaikymo patalpas. Ankstų sekmadienio rytą Kidulių kaime Šakių rajono savivaldybėje už vairo sulaikytas 22 vyras, automobilį vairavęs neturėdamas tam teisės ir neblaivus. Vairuotojai nustatytas sunkus daugiau nei 1,3 promilės girtumas. Automobilis buvo išgabentas į saugojimo aikštelę, o komisariate pradėtas ikiteisminis tyrimas. Pareigūnai primena vairuotojams apie apskrities keliuose organizuojamas tikslines prevencinės priemonės. Visą šią savaitę bus vykdoma krovininių automobilių ir autobusų kontrolė, o kitą savaitę pavojingo chuliganiško vairavimo, manevravimo, lenkimo, kur tai draudžiama daryti, važiavimo per sankryžas, šviesoforo signalų paisymo kontrolė. Gyventojams dar kartą primenama būti itin atidžiais vykdant bet kokius sandorius internete, savo asmeninius ir bankinius duomenis naudoti tik visiškai įsitikinus, kad tai saugum. To nepadariusi 47-erių vilkaviškietį patyrė beveik 1,000 eurų nuostolį, kai pinigai buvo apgaulės būdu nuskaičiuoti iš moters sąskaitos, jai bandant internetinėje platformoje parduoti batus. Nors šeštadienį oras ir nebuvo palankus renginiams lauke, tačiau lietus nesumažino Želsvos gyventojų noro susirinkti draugin, pabendrauti ir pasilinksminti. Jūsų dėmesį keletas akcentų iš šventės sielos spalvų vasarą. Ji buvo skirta šiemet minimiems savanorystės ir Lietuvos jaunimo metams.
Nors šventinę nuotaiką ir gadino lietus, tačiau Želsvos gyventojai bei svečiai rinkosi į šventę sielos spalvų vasarą. Renginio dalyvius sveikino Seimo narė Vaida Giraitytė Juškevičienė, Marijampolės savivaldybės mero pavaduotojas Artūras Visockis. Jie pasidžiaugė stiprią vietos bendruomenę, kuriai linkėjo rasti laiko ne tik darbams, bet ir galimybei pabūti kartu. Šventė sielos spalvų vasara buvo skirta šiemet minimiems savanorystės ir Lietuvos jaunimo metams. Želsvos kaimo bendruomenės pirmininkė Akvilė Jakimavičienė džiaugiasi, kad šiame kaime daugėja jaunų šeimų, kurioms svarbu įdomus laisvalaikis ir bendrystė. Išpuoselėtame Želsvos miestelio skvere mažieji dalyvavo meninėse edukacijose, žaidė su muilo burbulais, vyresnieji klausėsi įdomių pokalbių su jaunimo atstovais. Labai trūksta dėmesio jaunimui ir norėjau, kad kiti išgirstų kaimo, ypač jaunimą, kad pamatytų juos, nes daugiausia jaunimui iš kaimo labai sunku iškilti, pradėti kažką tai. Tai šitie pokalbiai pasikvietę ir verslininkę, ir iš jaunimas yra organizacijos, jaunųjų maltiečių, tai jie papasako savo patirtis, kaip gali jauni žmonės tobulėti, kurti, aukti, ko tikrai šiais laikais reikia jaunam žmogui, nes jaunimas aplamai atsirado visai nes ir jam dėmesio, mano manimu, yra labai mažai. Tad, manau, šituo renginiu, šitais pokalbės jaunimą paskatins eiti, daryti ir manau, taip labiau apie mus išgirs. O jaunimo yra Želsvoje? Taip, tikrai yra. Ypač šiuo metu, kadangi šeimos pradėjo keltis iš miestų į kaimus, tai tikrai labai džiugu, kad palaiko tuos kaimus ir tas visas bendruomenės. Čia tikrai labai faina, visa aplinka sutvarkyta, yra puiki mokykla, nuostabi, kuris siūlo visas veiklas. Taip pat ir mes su renginiais visai Želsvoje kultūros centru rengiam kokius renginius. Tai stengiam įtraukti visus bendruomenės narius, kad jam būtų įdomu, smagu čia gyventi. Yra renginių kuriama ir vyresniem, ir jaunesniem, tačiau, manau, reikia bendradarbiauti, nes dažniausiai būna ta labai atskirtis tarp vyresnio žmogaus ir jauno žmogaus. Tai mano toks tikslas ir noras, kad jie kartu bendradarbiautų. Tiek jaunimas žinotų, ką vyresni veikia, tiek vyresni, ką veikia jaunimas. Želsvos kaimo bendruomenė vienyje apie 200 gyventojų. Viena iš aktyvių jos narių Kristina įsitikinusi, kad Želsva netrukus taps dar vienu traukos objektu savivaldybėje. Pokyčiai dideli ir kasdien matau žinutes bendruomenės Facebook'o paskyroje, kad klausia, domisi, ar yra galimybės nusipirkti namus, ar butą, ar kažkokį kitą gyvenamą į kampelį. Tai reiškia, Želsva traukia taip? Taip, traukia, iš tiesų ir ateityje pamatysite, kokių gražių projektų bus. Tai manau, kad tai bus tikrai traukos centras. Šventėje koncertavo regėjimo negalę turintis marijampolietis radijo stoties gera nuotaika įkūrėjas Mangirdas Klusaitis. Dainomis džiugino Igliškėlių bendruomenės vadovas ir atlikėjas Dovydas Tralkus, kviestinė žvaigždė Justinas Lapatinskas. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dirbantiems linkiu geros darbo savaitės, o atostogaujantiems neišdildomų įspūdžių. Iki rytojaus.